Mes dėkojame tau. Jėzaus vardu. Amen. Ačiū. Biblija. Kaip kažkas yra pasakęs, biblioteka yra vieta, kur daug knygų, o Biblija knyga, kur daug knygų. Pats žodis reiškia knygos. Bet mes suprantam Bibliją kaip pagrindinę krikščionių knygą, šventąjį raštą. Pasaulio žodį Biblija irgi naudoja, norėdamas irgi pabrėžti kokios nors knygos svarbą. Nežinau, ar teko jums matyti, bet tikriausiai teko matyti tokios kaip Sodininko Biblija, pavyzdžiui. Ten kokio nors elektroniko Biblija. Kai aš bandžiau įsisavinti Photoshopo programą, buvau gavęs knygą Photoshopo Biblija. Žodžiu, suprask, kad tai yra svarbiausia knyga toj sferoje. Jeigu esi sodininkas, nusipirkai Sodininko Bibliją, tai ten gausi visus atsakymus. Visos knygos nebetenka prasmės, leisti dėl jų pinigus. Visa, ko reikia, tu rasi toj knygoje, kuri pavadinta Biblija. Viską, ko tau gali prireikti. Viskas tas yra. O kas yra ta Biblija, šventasis raštas, kurį mes turim? Kas tai per knyga? Buvo laikas, kai nesvajojom galintys turėti ją. Kada dar mokiausi mokykloje ir jau patarnaudavau mišiom, bet Biblijos nebuvau matęs. Ir aš norėjau ją paskaityti. Vieną kartą mano draugas sakė, kad jisai skaitė Bibliją. Ir aš klausiau, ir jis sako, kai skaitau, suprantu tiesą, bet kai skaitau kitas vietas, matau, kad prieštarauja tam, ką anksčiau skaičiau. Na, žodžiu, kažką kitokio. Tai aišku, nenugesino mano noro skaityti Bibliją, bet gauti Biblijos aš negalėjau. Nors buvau netoli kunigų ir netoli altoriaus, tačiau Biblijos aš negaudavau. Ir vieną kartą atsimenu, kad ateina kažkokia knygų siunta, bus dalinamos kažkokios šventos knygos bažnyčioje, parapijoje. Ir aš su jauduliu tikėjausi, kad ten bus Biblija. Bet kada atvežė tas knygas, išpakavo ir pradėjo dalinti, aš su nusivylimu pamačiau, kad čia tiesiog maldaknygės, ne Biblija. Vėliau, kada jau 88-89 metais prasidėjus sąjūdžiui, Vilniaus katedros aikštėje atsidarė krikščioniškas, katalikiškas kioskelis, pardavinėjimą, katalikišką literatūrą ir kitokie atributai. Pamatęs tą kioskelį tiesiu taikinimu, aš nuėjau prie langelio ir paprašiau Biblijos. Ar aš ją gavau? Negavau. Man buvo pasiūlyta maldaknygės. Maldaknygės gal nėra blogai, bet jeigu bendravimas su Dievu, maldos tai yra bendravimas su Dievu, tai kaip atrodytų bendravimas šeimoje? Jeigu, tarkim, šeima turi problemų, nueina pas psichologą šeimos, psichologas sako, kad sutvarkytumėte šeimą, imkite po eilėraščių rinkinius ir kalbėkit vienas kitam. Gal ir neblogai, visai įdomiai būtų. Pavyzdžiui, grįžtu namo, matau žmona kažkokia nusiminus, nesuprantu, kame problema. Ir atsiverčiu knygučią ir pradedu skaityti. Kai slenka vakaro karti stiklinė prieblanda, kai virpas sutemo šešėliuose ištįsdamos, kada širdies gėla suranda savo prieglaudą, aš vėliai tau sunkus ir nepažįstamas, kodėl tave aš įžeidžiau, kodėl negeras tau buvau tamsus kaip vakaras, šiandieną vėl tau geras būt pasižadu, tegul rusens mūsų židinio ugniakuras. O kai iš ryto einu į darbą, žmona atsikelia ir uždainuoja, kur eini, tik nepradyk tamsoj, neišnyk nežinomybei. Visai neblogai būtų linksmas šeimininis gyvenimas. Jeigu ne vienas bet. Kada paskaičiau maldą, kada paskaičiau viską, aš padėjau tašką.
Šį vakarą aš tau paskaičiau komplimentą, dabar gyvenu savo. Paskaičiau maldą ir gyvenu savo. Atiduok kas Dievo Dievui, kas Ciesoriaus Ciesoriui, o kas mano man. Dievui paskaičiau maldą, dabar jau savo galiu gyventi. Aš juk pasakiau tau, juk prisipažinau, kad buvau negeras. Dabar padėjau tašką ir viskas. Jeigu tik tai tu apsiribotų gyvenimas, jeigu kažkokiais išmoktais žodžiais mes bendrautumėm vienas su kitu, išmoktais tai dar būtų gerai, bet neišmoktais, o perskaitytais. Ateini vakare ir perskaitai žmonai eilėraštį, uždedi, dabar gali eiti savaip. Ne, bendravimas yra kažkas daugiau. Bendravimas tai nenutrūksta, kada baigėsi pokalbis, santykiai šeimoje lieka ir toliau. Kodėl turėtų nutrūkti ir tokiais blyksniais būtų mūsų bendravimas su Dievu? O todėl išmoktos maldos neatstos mūsų bendravimo su Dievu. Mums reikia jo pačio žodžio. Bet kasgi yra ta Biblija? Ir aš vieną kartą išgirdau, kad vienas mano kursiokas gavo Bibliją. Ir aš išprašiau iš jo. Ir labai prisimenu gerai tą vakarą, kad aš paėmęs jį, užsidariau fotolaboratorijoje, kurioje bendrabutį aš turėjau įsirengęs. Atsiskyriau nuo visų, atsisėdau, įsijungiau šviesą, pasidėjau ant kelių ir perskaičiau. Sodo ten buvo pusė Biblijos. Naujasis testamentas. Atsiverčiau ir pradėjau skaityti. Kas yra Biblija, kaip mes įsivaizduojam, jeigu tai yra knyga, kur gauni visus atsakymus, tai kažkaip įsivaizduoji tą knygą, kaip kažkokių taisyklių rinkinys, pamokymų, ar ne? Kažkas panašaus į baudžiamąjį kodeksą, į konstituciją, į taisyklės lifte parašytas, kaip naudotis. Kažkaip maždaug taip įsivaizdavau. Ir koks buvo mano nustebimas, kada aš pradėjau skaityti Evangeliją nuo pradžios. Visi prisimenat tą momentą, kai jūs atsivertit Bibliją ir pradėjot skaityti nuo pradžios, Naująjį testamentą. Ir kokie pirmi žodžiai? Pirmi žodžiai geri. Jėzaus Kristaus, Dovydo sūnaus, Abraomo sūnaus kilmės knyga. Ir prasidėjo. Abraomui gimė Izaokas, Izaokui gimė Jokūbas, Jokūbui gimė Judas ir jo broliai, Judui gimė Faras ir Zara, iš Tamaros, Farui gimė Estromas, Estromui gimė Aramas, Aramui gimė Aminadabas. Ir kyla klausimas, ir ką man dabar daryti su šitą informacija? Aš noriu pamokymo, aš noriu kaip man elgtis kažkurioje situacijoje, bet ne. Žinok, Salomonui gimė Baazas iš Rahabas, Baazui gimė Joabedas iš Rūtos, Joabedui gimė Jesė, o Jesė gimė karalius Dovydas. Dabar, kada aš jau esu skaitęs Bibliją ne vieną kartą, aš galiu suprasti, kad tai, kaip aš įsivaizdavau Bibliją, kad tai yra taisyklių, pamokymų, įstatymų kažkoks rinkinys, yra vietos, kur yra tai, bet jeigu jas visas surinktume iš Biblijos, gautųsi pakankamai plona knygutė. Į ją įeitų kažkiek skyrių iš Išėjimo knygos, jie įeitų pakartotino įstatymo knygą, kunigų dar knygą įtrauktume, skaičių, paskui Kalno pamokslas ir dar kai ką iš Pauliaus laiškų. Ir viskas. O kam tada visa kita? Kam visa kita? Kodėl visos tos istorijos aprašytos? Kodėl, jeigu tiesioginiai nurodymai telpa į vieną ploną knygutę? Pasirodo, viskas nėra taip paprasta ir nėra taip įsprendžiama. Suprantat, kartais mes norim tokio paprasto gyvenimo, žinot, kurį mygtuką nuspausti. O ypač aš pajaučiu tą skirtumą. Mano kartai, mano vaikams tai nelabai suprantama, bet mano, pavyzdžiui,
Kai aš gyvenau, vaikystėje atsirado magnetofonai. Ir kitokia aparatūra. Paimkim magnetofonas. Ir jame yra mygtukas. Kiekvienas mygtukas turi vieną funkciją. Ir tau reikia sužinoti, kuris mygtukas ką reiškia. Jeigu paspausi šitą per vidurį, pradės groti muziką. Jeigu paspausi šitą, juosta prasisuks į priekį. Jeigu noriu gražinti dainą, spaudžiu tą mygtuką. Jeigu noriu trumpam sustabdyti, spaudžiu dar vieną. O jeigu noriu įrašyti, dar raudonas yra. Viskas. Kiekvienas mygtukas atlieka vieną funkciją. Ir mes norim, kad mūsų gyvenime būtų taip. Kad Bibliją atsivertę mes gautume atsakymą, kurį mygtuką spaus, kad jis išspręstų viena ar kita problema. Ir būtų labai paprasta. Tačiau viskas yra kur kas sudėtingiau. Ir kai atsirado elektroniniai dalykai, aš gavau laikroduką, paprastą tokį laikroduką, kuris yra ir žadintuvas. Ir nusistatyk valandas. Nustatyti valandas, kokį laiką rodo dabar, ir nustatyti valandas, kada mane žadins. Ir visam tam reikalų yra tik 3 mygtukai. Man buvo šokas. Aš sėdėjau kelias valandas, kol supratau esmę. Nes aš buvau supratęs, tas mygtukas tam, tas tam, tas tam. Bet čia dabar supratau, kad kiekvienas mygtukas gali atlikti skirtingą funkciją. Jeigu aš ilgiau palaikysiu, bus taip. Jeigu paspausiu tą ir tą, bus taip. Su 3 aš turiu įsivaizduoti. Vadinasi, neužtenka išmokti, kuris mygtukas, kas aš turiu suprasti esmę, kaip veikia. Ir kai aš suvokiu esmę, kaip veikia, aš tada galiu ir daryti teisingus sprendimus. Reikia taip pat ir kai šventam rašte mes norėtume, tai atsivertėm ir ką daryti. Jeigu tai būtų paprasta, tai ir užtektų tų išrinktų įstatymo knygų. Bet yra visos įvairiausios istorijos, Dievo veikimo, stebuklai, teismai, ko tik tai nėra. Visa tai, kaip veikia Dievas. Kad mes skaitydami tai suprastume esmę. Kad neužsikabintume ant vieno, kad nesakytume bingo, aš radau atsakymą visiems gyvenimo klausimams. Reikia daryti taip, kad malda mano būtų atsakyta, aš turiu paverkti, melsdamasis. Savo laiku aš tai mąsčiau, dar mokykloje mokiausi, aš atsimenu, meldžiau Dievą, kažko buvo sunku, aš su ašara meldžiau ir gavau atsakymą. Ir aš pagalvojau, bingo, reikia verkti, meldžiantis. Ir kitą kartą aš bandžiau ašaras įspausti ir gulėti, klūpėti panašioj pozoj ir visa kita. Ir viduj supratau, kad aš vaidmainiauju, kad nebus atsakyta malda. Kad šitas neveikia, kad kažkaip yra. Mes negalim sakyti, bingo, atradau, vieną kartą tai suveikia, kitą kartą tai neveiks. Ir tas iš vis suveikia, man nepatinka šventajame rašte. Suveikia. Reiškia, suveikia. Su žmona bendrauju, man suveikia, kaip man, kad mane išleistų kur nors pasivaikščioti. Suveikia. Kad gautume atsakymą vieną kartą vienaip, kitą kitaip. Ir tuo labiau mes negalim kitam sakyti, va taip daryk ir bus, nes aš taip dariau ir gavosi. Tavo kitas gyvenimas, kita situacija, kiti supratimai, kiti pamastymai, kitas likimas, kitas pašaukimas. Vadinasi, tu turi pats suprasti Dievą, tu turi pats bendrauti su juo, tu pats turi įsigilinti jo žodį, tu turi mąstyti tą žodį, kol jisai įeis į tavo širdį ir taps tavo savistimi ir tu suprasi esmę. Tik tada kažkas keisis tavo gyvenime, bet tam reikia tau skaityti šventąjį raštą, tau reikia būti jame, tau reikia mąstyti dieną ir naktį. Palaimintas žmogus, kuris mąsto apie įstatymą dieną ir naktį. Nes tik tada, kai tu mąstai, tu suvoki kažką. Suvoki kažką. Suvoki, kada toks įstatymas, kada kitas veikia. Tam reikia laiko, tam reikia maudynių Dievo žodyje. Ir tik tada tu suvoksi, kaip suprasi esmę ir žinosi, kaip elgtis. Gal prisimenat, vaikystėje buvo tokia pasaka apie Miką Kvailiuką, ar kaip jis, Mikutis, ar kaip jis išėjo į svečius, grįžo iš svečių, jo klausė, sako, ar tau nieko nepadovanojo, sako, padovanojo, o ką tau padovanojo, man adatą padovanojo, kur tu dėjai tą adatą, ėjau, prieki vežimas šieno važiavo, ir aš įdedu, įkišu adatą, ištraukiu, įdu ir žaidžiau, sako, taip visą kelią, o paskui įkišau į šieną ir neberadau.
Nu, sako, kvailelį, tu kvailelį. Adatą reikėjo paimti, į kepurę, taip, įsismeigti ir parsinešti namo. Kitą kartą, kai jis grįžta į svečių, klausė jo, ką tau dovanojo šį kartą? Man dovanojo šį kartą šuniuką, kur tu įdėjai? Tai padariau tai, kaip sakei, įsidėjau į kepurę, bet jis ir padvėsė. Užduso, kol atėjau iki namų. Nu, kvailelį, tu kvailelį, reikėjo šuniuką prisirišti prie virvelės, temptis iš paskos, vestis ir sakyti, ciu, ir būtumėt parėję. Grįžta trečią kartą jisai į svečių. Ką tau davė? Man davė lašinių paltį. O kur tu dėjai lašinių paltį? Nu, pasielgiau taip, kaip tu sakei. Prisirišau prie virvutės, tempiau visą kelią ir sakiau, ciu, subėgo šunys ir suėdė. Mums juokinga, bet dažnai mes iš Biblijos norime va tokių rezultatų. Bet kiekvienoje situacijoje mes patys turim mąstyti ir suvokti, kaip elgtis, kad suprastume, kaip elgtis, kaip gauti kokį atsakymą, mes turim suprasti Dievą. Mes turim suprasti jo mintį, mes suprasti jo pagrindinę mintį. Mes turime turėti artimą ryšį su jį, suvokti, kas tai per asmenybę. Ir mes tada teisingai elgsimės. Be asmeninio artimo ryšio su Dievu mes dusinsim šunis kepurėse. Išdalinsim lašinius šunims, atrodom juokingai ir visai kitaip kartuodami kažkada darytus veiksmus ir kažkada kažkieno pasakytas eiles. Bet tam reikia darbo. Vieną kartą išgirdęs Dievo žodį, jis netampa tavo kūnu. Jis tampa tavo kūnu tada, kada jisai persismelkia tave, kada suvokia ir kada apreiškimu viduje prabungs ir tu sakai, va kaip reikia. Ir kada va tas prašviesėjimas tau vyksta, viskas, nieks netims iš tavęs to. Tai yra tavo dalis. Tu gauni ramybę. Tu gauni ramybės, nes tu suvokiai, ne tau pasakė, kad Dievas neberk, Dievas išves iš šitos situacijos. Gerai, bet kaip man čia dabar, tavim tikėti. Bet kada tu pats taiga iš Dievo artumo suvoki, jis tikrai. Ir viskas, niekas tavo ramybės tos netims. Bet tam reikia laiko. Esteros knygoje yra pasakojama, kad kada Estera buvo ruošiama, kad iš vis priartėtų prie karaliaus, kai karalius rinkosi naują žmoną, tai 12 mėnesių jinai turėjo pasiruošimą. 6 mėnesius buvo mirkoma miros aliejuje, paskui kitus 6 mėnesius kitose kvepaluose ir aliejuose. Ir tik po 12 mėnesių galėjo ateiti. Kada visa buvo, mira persismilkus. Neįsivaizduojamas aromatas, matyt, pasklisdavo už kilometrą artinantis. Jeigu mes norime įkvėpėti ir skleisti Dievo žodį, mes turime irgi jame daug laiko praleisti, kad gautume vieną apreiškimą. Bet kai jį gausime, tai bus turtas, kurį mes įsisaviname. Šiaip pasaulis labai supaprastina Dievo supratimą. Atsimenu, girdėjau vienas stand-uperis, dabar tokia yra pasaulietinių pamokslininkų mada. Aiškina, kaip gyventi. Tipo, jie humorą skaito, bet jie, kai paklausai, tai galima sakyti, moko gyventi. Ir vienas sakė, kad aš visai nesuprantu, kaip ten tiek metų mokyti seminarijoje dėl vieno paprasto dalyko, kad, žinai, Dievas yra Dievas, kuris davė įsakymus ir baudžia, kada tu jų nesilaikai. Viskas. Yra 10 Dievo įsakymų, tu nedarai, jis tave siunčia į pragarą. Tu įvykdai, eini į dangų. Tu įvykdyti jų negalėjai, nes anksčiau ir vėliau nusidedi, žodžiu, nieko šansų. Viskas, taškas. Jam viskas aišku. Aš duočiau kitokį įvaizdį arba alegoriją, kaip įsivaizduokit, kaip aš suprantu dabar, trumpai, vaizdžiai. Dievas visatos mastu pastatė didžiulį dangoraižį su dideliu stogu viršuje.
To viso dangoraižio stogo plotas yra 510 milijonų kvadratinių kilometrų. Jame jisai pridarė daug baseinų. 361 milijoną kvadratinių kilometrų užima baseinai. Ir dar kiti plotai likę žmogui gyventi. Ir sako, štai va čia tau 510 milijonų ir baseinų 300 milijonų. Gyvenk, džiaukis gyvenimu, daryk, ką nori. Bet noriu vieną dalyką tau pasakyti. Va čia, žinok, čia yra kraštas, tai tu nešok nuo stogo, nes tą dieną, kai tu šoksi, tu mirsi. Ir žmogus gyveno ir vieną kartą sugalvojo nušokti. Jis nušoko, krenta žemyn ir žiūri, kad jis dar nemirė. Bet jis jau krenta. Ir kadangi pastatas labai aukštas, kristi reikia 60, 70, 80, kam daugiau, kam mažiau metų. Bet mirtis neišvengiama, nes jis jau krenta. Ir vietoj to, kad Dievas pasakytų, nu pats kaltas, ašgi pasakiau nešokti jam, o jis šoko. Ne. Dievas sugalvojo planą, kaip išgelbėti jį. Kaip patiesti apačioj tinklą, į kurį žmogus nukritęs liktų gyvas. Ir žmogui vienintelis dalykas išlikti gyvam, tai pasitikėti Dievu ir pataikyti į tą tinklą. Šiandien rytą aš prisiminiau, kad vieną kartą aš mačiau tokią dokumentinį trumpą filmuką apie žmogų, kurie sumanė be parašiuto žmogus iššokti iš labai aukšto, nežinau, kelių kilometrų aukščio, bet be parašiuto. Bet apačioj buvo ištiestas labai didžiulis tinklas, kuris amortizavo ir išgelbėjo jį. Ir čia tikras įvykis. Ir žmogus nušoko, viskas įvyko panašiai. Bet dabar įsivaizduokit, kai tas žmogus krito, vienintelis jo tikslas buvo pataikyti į tinklą. Visas rūpestis, visas mąstymas, visa, ką jis darė, turi būti. Nebandymas save kaip nors išgelbėti. Nebandymas ten kaparotis į viršų. Niekas jau nebepadeda. Vienintelis tinklas, kaip pataikyti į tinklą. Lygiai taip pat mes žmonija nusidėjusi įkrenta į pražūtį. Jokia mūsų stengimaisiais užsikabinti už lango, kai skrendi, ar už kažko nebepadės. Jokie mūsų darbai, jokios mūsų pastangos, nieka. Vienintelis, kas gali mus išgelbėti, pasitikėjimas Dievu ir jo ištiestų pagalbos tinklo pačioje. Todėl mums reikia skaityti šventąjį raštą, žinoti, kad kaip pataikyti tą tinklą, kaip nenukristi šalia, kaip, Dieve, kaip. Ir visa tai yra, ir tas tinklas, kuris gelbsti, tai yra vienintelis žodis, tai yra Dievo malonė. Nes tik per malonę mes galime įsigelbėti, nes jau negalim nieko padaryti. Nes jau nušokom, jau krentam, jau einam į pražūtį. Ir tik tai nuo Dievo gailestingumo ir jo malonės galime įsigelbėti. Mums labai svarbu pataikyti į tą tinklą, į tą malonės tinklą, kad išliktume gyvi. Romiečiam 6 skyriaus. Romiečiam 6 skyriaus 23 eilutėj yra ir parašyta: atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo dovana amžinasis gyvenimas per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Štai ir tinklas. Atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo dovana amžinasis gyvenimas per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Taigi išsigelbėti mes galime tik tai jo malonės dovana. Dovana. O dovana, malonės dovana, malonė apskritai tai yra neužtarnautas gailestingumas. Neužtarnautas. Mes jau nebegalim užsitarnauti, mes jau nebegalim grįžti ant dangoraižio stogo, nes mes krentam.
Tik tai Dievo malonės dovana gali mus išgelbėti. Ir Žydams 4:16. Todėl drąsiai artinkimės prie malonės sosto, kad gautume gailestingumą ir rastume malonę pagalbai reikiamų metu. Taigi drąsiai artinkimės, nes Dievas ištiesė tinklą malonės, kad mes išsigelbėtume, nežūtume. Ir mes patikėję juo galim artintis prie Dievo malonės sostą. Jokie mūsų darbai nepadės mums, kaip ir tam krentančiam be parašiuto žmogui. Mums padės tik tai pasitikėjimas, tikėjimas jo malonė. Ir todėl sako, drąsiai artinkitės prie malonės sosto. Tu blogai jautiesi, tu jautiesi nevertas, tu suklupai, tu nusidėjai. Tu jautiesi atmestinas įvairiausių situacijų. Ir tu galvoji, kad ne, šiandien aš negaliu artintis prie Dievo malonės sosto. Man reikia pasitaisyti. Man reikia padaryti kažkiek gerų darbų, kad aš pats gerai jaučiausi ir bent jau savęs nesverkčiau ateiti prie Dievo sosto. Ne, Dievas sako, drąsiai artinkitės. Drąsiai. Nebijokit. Kaip besijaustum, kokioj situacijai bebūtum, drąsiai artinkis. Jeigu tau reikia pagalbos, artinkis prie Dievo malonės sosto. O kas iškyla jums prieš akis, kada jūs girdit žodį Dievo malonės sostas? Kaip jūs įsivaizduojat? Kad aš turiu Dievą, ateinu, man kažkaip sostas, aš iškart matau kaip filmuose viduramžių kažkokios, reiškia, paaukštinimas ant paaukštinimo didžiulė kėdė. Ir ten sėdi karalius. Bet šiuo atveju man karalius nesėdi, nes Dievas yra nematomas. Bet sostas aš įsivaizduoju kaip kėdė. Tai yra vieta, kur, kaip ir filmuose galim žiūrėti, arba Biblijoje skaitom, kaip karalius Dovydas sėsdavo į sostą, arba Saliamonas, ir atvesdavo žmonės, turėdavo ginčą tarpusavį ir prašydavo sprendimo. Kaip ten tos paleistuvės, kur vienos vaikas užduso, jinai paėmė kitos ir atėjo pas Saliamoną aiškintis, kuri iš jų meluoja. Mes ateinam sprendimo, mes einam prašymo. Kitose istorijose pas Dovydą ten yra moteris ateina su tam tikru prašymu, nes karalius turi malonę išpildyti vienokį ir kitokį, jis gali suteikti, jo žodis yra svarbus. Ir jie artinasi, o karalius sėdi soste ir jisai nusprendžia vienaip ir kitaip. Tai ir aš kai žiūrėdavau, vis man taip įsivaizduodavau, kad bet sostas tuščias, bet mano įvaizdis visiškai neteisingas. Aš turiu eiti taip, kaip parašyta Biblijoje. Dievo sostas atrodo kitaip, negu parašyta Biblijoje, negu mes įsivaizduojam, arba kaip yra žmonių pasaulyje. Yra tokia vieta, kur Dievas sakė, Senajame testamente, iš šitos vietos aš tau kalbėsiu. Prieikim Išėjimo knygoje 25 skyriui. Išėjimo knygoje 25 skyriuje yra kaip tik nurodymai, kaip statyti šventyklą, kokie dalykai ten turi būti ir taip toliau. Ir kalba eina apie pačią švenčių švenčiausiąją ir apie sandoros skrynią. Nuo 10 eilutės. Padarykite skrynią iš akacijos medžio, 1/3 uolektės ilgio, 1,5 pločio, 1,5 aukščio. Aptraukite ją iš vidaus ir iš išorės gryno auksu, o jos viršuje padarykite auksinį apvadą. Nuliekite 4 auksinės grandis ir jas pritvirtinkite prie 4 kampų, 2 grandis iš vienos pusės, 2 iš kitos, bet to padarykite kartis iš akacijos medžio ir jas aptraukite auksu. Įkiškite kartis į grandis skrynios šonuose, kad galėtumėte nešioti skrynę.
Kartais lieka skrynios grandyse, neištraukite jų. O į skrynę įdėsite liudijimą, kurį duosiu. Toliau, padarysite dangtį iš gryno aukso. 1,3 uolektės ilgio ir 1,5 pločio. Iš gryno aukso padarysi 2 cherubus, nukalsi juos abiejose dangčio galuose. Vieną cherubą viename gale, o kitą kitame. Ant dangčio padarykite cherubus abiejose jo galuose. Cherubų sparnai bus išskėsti, jie gaubs dangtį savo sparnais, jų veidai bus nukreipti vienas į kitą ir į dangtį. Į skrynę įdėsi liudijimą, kurį tau duosiu, ir išvoši dangčiu. Ir dabar, ten aš susitiksiu su tavimi ir aš kalbėsiu su tavimi nuo dangčio viršaus tarp 2 cherubų, kurie yra ant liudijimo skrynios, ir duosiu tau įsakymus Izraelio vaikams. Sako, tai yra vieta, iš kurios aš tau kalbėsiu. Tai yra vieta, iš kurios aš tau kalbėsiu. Drąsiai artinkitės prie Dievo malonės sosto. Susitikti su Dievu ir iš ten Jisai tau kalbės. Tu turi atsakymą, tu turi artintis prie Dievo malonės sosto. Bet suprantat, jeigu mes paskaitytume kitą vertimą, pavyzdžiui, ekumeniniam vertime, yra truputį kitaip. Tarkim, nuo 19 eilutės. Padirbk vieną kerubą viename gale, o kitą kerubą kitame gale. Padirbsi kerubus sujungtus su malonės sostu prie abiejų jo galų. Žiūrėkit, atsiranda žodis, kurio mums reikia, apie kurį žydams laiškiai parašyta, malonės sostas. Kerubai turės išskėstus sparnus ir savo sparnais dengs malonės sostą. Jiedu bus vienas prieš kitą, bet jų veidai bus atgręžti į malonės sostą. Malonės sostą uždėsi ant skrynios viršaus. Iš skrynę įdėsi sandoros plokštės, kurias tau duosiu. Ir ten aš susitiksiu su tavimi. O pažiūrėkit, šitas dangtis, kuris parašytas viename vertime, kitame verčiasi kaip malonės sostas. Malonės sostas. Jūs matote prieš save. Malonės sostas. Malonės sostas, dangtis, jisai uždengia tai, kas yra viduje skrynios. O viduje skrynios yra įstatymas, rašytinis, aukščiausias, švenčiausias Dievo žodis. Bet jis yra uždengtas malonės sosto. Įstatymas turi prakeikimą. Kas nevykdo įstatymo, prakeiktas. Įvykdyti įstatymą mirtingas žmogus negali, nes jis jau krenta nuo dangoraižio. Todėl visi pasmerkti. Todėl Dievas uždengia dangčiu, pavadindamas jį malonės sostu. Ateina kunigas, apšlaksto krauju avinėlio. Ir suprantama, kad tai, kas kyla iš įstatymo ir turi būti vykdyta kaip bausmė, yra sulaikoma. Kiekvieną kartą, kai priartėja kunigas su krauju, sulaikoma. Kerubai žiūri į tą kraują ir supranta. Kaltė dovanojama, malonė suteikiama. Malonė suteikiama. Kada buvo tokia istorija ir filistinai buvo pavogę sandoros skrynę. Ir pavogę sandoros skrynę, jie sumanė ją atidaryti. Kad atidarytum sandoros skrynę, tu turi nuimti malonės sostą. Tu turi nuimti dangtį, tu turi patraukti malonę. Patraukti malonę ir pasiimti įstatymą. Ir iš karto prasidėjo bausmės Filistinų krašte. Kada netgi izraelitas Ozas ištiesė ranką, atrodytų, kad padėtų, apsaugotų sandoros skrynę nenugriūti, iš karto krito negyvas. Prakeikimas. Jeigu mes
užmirštam Dievo malonę, belieka įstatymo rūstybė. Kaip mes įsivaizduojam atpulti nuo Dievo malonės? Žydams laiške, taip, nueikim dar į Žydams 12 skyrių. Žydams 12 skyrių 15 eilutė. Žiūrėkite, kad kas neprarastų Dievo malonės, kad neišleistų daigų kokie karti šaknis ir nepadarytų vargo suteršdama daugelį. Kaip mes įsivaizduojam paprastai prarasti Dievo malonę, atpulti nuo Dievo malonės, tai mes įsivaizduojam, jeigu aš nusidėsiu, aš prarasiu Dievo malonę, ar ne? Vengiai, Dievo malonė tai nėra uždarbis. Dievo malonę gauni ne dėl to, kad nenusidėjai, ne dėl to, kad geras buvai, bet todėl, kad Dievas nutarė tave išgelbėti ir dovanojo tau. Paulius eina toliau ir pasako baisius dalykus. Jis pasako, kuo didesnė nuodėmė, tuo gausiau liejasi malonė. Ir čia slypi pavojus, nes tada kūniškas žmogus pagauna, sako, o kad malonės turėčiau daug, turiu daug nuodėmiauti. Ne, toliau šaukia Paulius, bet gudrus kūnas bando visokius dalykus išvartyti. Ir čia yra didžiulis pavojus ir didžiulis klausimas, dėl ko mes turime pasinerti Dievo žodį ir būti Dievo artume, kad teisingai elgtumėmės. Nes trumpai paėmus tą sakinį, kuo didesnė nuodėmė, tuo daugiau malonės, tai tada viskas. Trumpai, aiškiai, šviesiai daro, supranta, kad neteisingai, bet gali save pateisinti Dievo žodžiu. Ir tada iš tikrųjų patys mes nežinom, ar mes ar nebepiknaudžiaujam Dievo malonę, ar mes, nes kiekvieną kartą mes suklumpam, padarom blogai ir galvojam, jau aš jau tiek kartų, tai jau gal praradau Dievo malonę, ar Dievas, ar aš nevaidmainis ir visa kita. Ir kaip dabar čia su tuo įstatymą vykdyti, įstatymo nevykdyti, ir mes nebežinom ir nieks negali jums paaiškinti. Tik tai Dievas, jeigu jūs maudysitės Dievo žodžių 12 mėnesių jo aliejuje ir tada įeis į jūsų vidų ir suvoksit, kad jūs būsit arti su Dievu. Suprantat, kada tu esi įsimylėjęs, tu negalvoji apie palydovystę tuo metu, apie kitas. Jeigu tu esi su Dievu, tu negalvoji apie kažką kitą. Jeigu štai kodėl artimas ryšys buvo būtinas. Bet sakau, žmonės jie galvoja, tai kaip? Ir tada, kad pateisintų save, atsiranda tokių, reiškia, yra tokia krikščionių kryptis, krikščionis besilaikantis įstatymo. Ir atrodo viskas gerai, įstatymas ir Kristus sako, kad yra geras, šventas, teisingas ir jo laikytis, bet jis sako, aš atpirkau nuo įstatymo prakeikimo. Ir ne dėl įstatymo darbų jūs būsite teisūs, bet iš to, kad tikėsit manimi, kad laikysitės jo malonės. Tai dalykas yra, kad mes nusidėję neprarandam Dievo malonės. Greičiau atvirkščiai, atitolę nuo Dievo malonės, pradedam nuodėmiauti. Kada nutolam nuo jo malonės, tada. Ir nutolam, ateina, sako, kad kokia nors karti šaknis. Kas tai yra per karti šaknis? Tai yra pamąstymas. Reikia savo darbais. Ir kažkaip patraukiam, tą dalyką, kad visai nesvarbu, kad aš buvau geresnis už kitus, Dievas man dovanojo malonę. Man norėtųsi būti kažkaip tai taip. Vis tiek kažkaip tai žmogiškai norėtųsi. Aš gavau Dievo malonę, nes aš buvau geresnis už kitus. Ne? Kažkiek užsidirbau tą. Aš labiau vertesnis esu. Tiesiog žmogiškai norisi savo vertę pakelti. Bet ne dėl to aš gavau Dievo malonę, kad buvau geresnis. Nekarto narkotikų neparau ir turiu Dievo malonę, dėl to, kad ne. O kits visiškas narkomans buvo ir gavo tą pačią Dievo malonę. Ir jis gavo ją ne dėl to, kad jis buvo labai jau prie dugno, o todėl, kad Dievas davė.
atkerti šaknis. Ir norisi prisidėti plius su savo darbais. Ir tada ką darom? Kai mes nutarėm pagyventi pagal įstatymą. Kad pagyventume pagal įstatymą, mes turime ką padaryti? Įsitraukti iš sandoros skrynios esantį įstatymą. Kad įsitrauktume sandoros skrynios įstatymą, mes turim ką padaryti? Patraukti dangtį. O dangtis kas? Malonės sostas. Vadinasi, visą tą Dievo malonę, kuris mums dovanojo veltui dovanai, mes patraukam į šalį ir sakom, mes tą užsidirbsim patys. Mes užsidirbsim patys. Kaip yra tokia prasė, aš pats pasidarysiu ir niekam neačiū. Nes jeigu aš užsidirbsiu pats, aš tada, nepriklausomas nuo Dievo. Aš pats. Ir kas įvyksta tuo metu, kai žmogus patraukia malonę Dievo ir nutarė pats. Jis tampa piktas. Jūs galite sutikti religingų žmonių ir matyti, kad jie pikti. Yra toks frazė kaip davatkos. Patys švenčiausi, maloniausi žmonės pasaulyje, ar ne? Kas susitikot? Todėl ir yra toks neigiamas. Ir man yra situacijų, kad, pavyzdžiui, vienoj bažnyčiai paveikslavau vestuvės, jaunieji išeinėja, aš juos fotografuoju, kadangi tą momentą išeiti aš kuprinę palikau viduj bažnyčios ir aš išėjau, išfotografavau juos prie bažnyčios, grįžtu bažnyčiai užrakinta. Nes ta, kuri prižiūri bažnyčios ir ko aš tada aplinkui ėjau, kol priejau prie savo kuprinės, ko aš apie save neišgirdau, koks aš žioplas, koks aš viskas. Ir galvoju, Dieve mano, Dievo namų tarnas, kuo tokia pikta? Kuo tokia pikta? Turėtų būti malonės pilna, bet pykčia pikta. Nes teisūs darbai, savo patys teisūs darbai, daro mus nepakančius kitų netobulumams. Fariziejai buvo tokie, patys švenčiausi žmonės. Kalba maldas, kad visi matytų, aukoja aukas, kad visi matytų, wow, tiesiog sektinas pavyzdys. Ir nėra piktesnių už juos. Morkaus 3 skyrius. Jėzus atėjo į sinagogą ir ten buvo vienas žmogus su padžiūvusia ranka. Jie stebėjo Jėzų, ar jis gydė sabato dieną. O iš karto teisėjai darbai. Kaip kitas. Tie, kurie pradeda savo darbais įtikti Dievui, jie tada labai žiūri, ar kiti nenusideda. Ir sako, aš taigi laikausi, kaip jis gali kažką daryti. Jie stebėjo, ar gydysi sabato dieną, kad galėtų Jėzų apkaltinti. Iš karto vienas tikslas - apkaltinti. Jau ateina apkaltinti. Ne kad pasidžiaugt. Kad ir dėl to, kad, negydė, ačiū Dievui, įvykdė įstatymą. Ne, jie laukia vieną, kad apkaltintų. Ir Jėzus tarė žmogus su padžiūvusia ranka. Stokį vidurį, o jos paklausė, ar sabato dieną leistina daryti gerą ir blogą, gelbėti gyvybę ir žudyti, bet anie tylėjo. Ir tuomet Jėzus, rūsčiai juos apžvelgęs ir nuliūdęs dėl jų širdies kietumo, tarė žmogui, ištiesk ranką. Mes žinom Jėzų rūstų. Kada? Kada jis išvarinėjo, tikrai supykęs buvo, kai su botagu išvarinėjo pinigų keitėjus. Bet šitoje vietoje Jėzus irgi yra rūstus. Pažiūrėkit, rūsčiai. Jėzus rūsčiai pažvelgė į teisuolius, į švenčiausius žmonės, fariziejus, rašto žinovus. Jis pažiūrėjo piktai ir nuliūdusiai, nes jie nepriėmė ir nepripažino Dievo malonės, nepripažino gailestingumo tą dieną, kad žmogus, nors jis gal ir nevertas, bet gali gauti dovanai iš Dievo.
jiems suteikti malonę. Bet jie pasakė, tas žmogus nevertas malonės, nes šiandien sabatas. Šiandien negalima, šiandien nelaikas, šiandien reikia įstatymą laikytis. Ne malonės, bet įstatymą. Ir kada mes linkę labiau į įstatymą, o ne į malonę, tai liūdina Dievą, tai liūdina šventąją dvasią, nes tai atmetame Dievo malonės dovaną. Ir kuo geriau mes suvoksime Dievo malonės dovaną mums, tuo patys maloningesni būsim kitiems. Jėzaus palyginime apie žmogų, kuriam buvo dovanota 1000 skola. Ir pamato savo skolininką, kuris skolingas kelis pinigėlius, įmeta jį už tą skolą į kalėjimą. Ir tai išgirdęs šeimininkas, kuris dovanojo jam didelę skolą, paima tą žmogą ir irgi įmeta į kalėjimą. Nes tai, kad tu nesi maloningas kitam, nesuteiki gailestingumo. Negali jam dovanoti. Tai rodo, kad tu nesuvokiai, kas tau yra dovanota. Nesuvokiai Dievo malonės dovanos. Ir jeigu tu nesuvokiai jos, nebrangini jos, tai tu nepataikysi tą tinklą, kuris yra patiestas mūsų išgelbėjimui. Tu pražūsi. Efeziečiams 4 skyrius. Ketvirtas skyrius, 29 eilutė. Joks bjaurus žodis tai neišeina iš jūsų lūpų, bet tik tai, kas gera, kas tinka ugdymui ir suteikia malonę klausytojams. Paskaitysiu kitą vertimą. Jis panašiai skamba. Taip, 29 eilutė. Joks bjaurus žodis tai neišeina iš jūsų kalbų, kalbėkite vien kas gera, kas prireikus ugdo ir duoda malonę klausytojams. Na, kada skamba bjaurus žodis, tai iš karto natūraliai iškyla, koks nors keiksmažodis, apsivardžiavimas koks, bjaurus. Čia antiek suprantama, kad ir dar šventam rašte rašo. Mums ir taip aišku, kad negalima keiktis ir matais kalbėti. Joks bjaurus žodis. Ir aš manau, kad šitam žodžiui reikėtų sinonimą kažkokį geresnį atrasti, kuris labiau atskleistų šios eilutės prasme. Bet galime eiti tiesiog neieškodami sinonimo, o ieškodami antonimo toliau esantiems žodžiams. Toliau esantis žodis yra kalbėkite tik tai, kas gera, kas tinka ugdymui ir suteikia malonę klausytojams. Geri žodžiai yra tie, kurie tinka ugdymui ir suteikia malonę klausytojams. Tie, kurie prireikus ugdo ir duoda malonę klausytojams. Antonimas šitiems žodžiams ir būtų bjaurų žodžiai, kurie čia išversti kaip bjaurų žodžiai. Tai vadinasi, tai jie gali skambėti labai gražiai, jie nebūti keiksmažodis, bet jie neugdo, o smugdo. Jie žemina ir jie gniuždo. Todėl, kai kalbate vien su kita, nekalbėkite dalykų, kurie gniuždo, bet kalbėkite, kurie statydina. Bendraukite vieni apie kitus, statydindami vieni kitus. Ir čia kalbama, suteikia malonę klausytojams. O malonė yra neužtarnautas. Tu sutinki, ir žmogus yra labai blogoj padėty. Nusidėjęs, ten iš vis prisidirbęs. Jis nevertas gerų mano žodžių. Ne. Pasielk kaip Kristus.
kuris suteikia tau nevertą malonę ir kalbėk jam žodžius, kurių jis nenusipelno, bet kurį jie gali ugdyti ir suteikti malonę pakilti iš ten, kuris yra. Aš prisimenu vieną liudijimą, senai skaičiau žurnale Vera į Жизнь, vieną atsivertusio recidivisto ir jis pasakojo apie savo gyvenimą, kai jis augo blogoje aplinkoje ir visa kita, ir jau vaikystėje jam sakė, iš tavęs nieko gero nebus, tu tik bandytas ir taip toliau, ir tokius žodžius girdėdamas be jokios abejonės ir tapo to bandyto. Ir pasakojo, kada jis sako, aš buvau kalėjime ir gulėjau kalėjime ir ten buvo visų nekenčiamas, aš gaudavau laiškus nuo savo sesutės. Nuo savo jaunesnės sesutės aš gaudavau laiškus, aš skaitydavau tos laiškus, nes tose laiškuose parašyta, kad ji myli mane, kad ji pasiilgo manęs, kad ji laukia manęs. Jis sako, aš negalėjau. Mane, recidivistą, banditą, mane tą, kurį čia prižiūrėtojai spardo, kur giminės atsisakė manęs. Ji mane myli. O paskui praėjus kuriam laikui jis gauna laišką, kad ta mergaitė žuvo. Tiesiog mirė. Tada jisai pasakė, tą akimirką aš supratau, kad žmogus turi sielą. Nes mane pervėrė toks didžiulis skausmas, kurio neįmanoma. Sako, jį sulyginti su kūnišku skausmu. Kada spardydavo kaustytais batais ir lasdo mane muždavo, tai niekis su tuo vidiniu skausmu, kuris perėjo tuomet, kai aš išgirdau tą žinią, kad mano tas vienintelis spindulėlis mirė. Ir suvokiau, kad žmogus ne vien kūnas, kad yra siela. Po to po kalėjimo jis atsivertė ir matomai, tie mergaitės žodžiai, jam nevertam, kaip jis manė, kaip ir visų akyse buvo, kalbėti žodžius, kad jis yra geras, kad jį myli. Atėjo laikas, jie statydinasi ir išgelbėjo jį. Matomai, kažkada skelbiama Evangelijos žinia ir Dievo meilė žinia susijungė su tais žodžiais, savo laiku išgirstais jo sieloje įrašytais žodžiais, malonės žodžiais, tuo metu nevertam žmogui. Kaip yra svarbu, kai vaikas nusideda, sugebėti, nesakyti, iš tavęs nieko nebus, tu ir vėl taip, bet kalbėti žodžius, kurie gal atrodo tuo metu jisai nevertas jų, bet iš malonės jos pasakyti. Iš malonės. Kokia yra pati žemiausia sausumos vieta? Žemiausia sausumos vieta yra minus 418 metrų žemiau jūros lygio. Ir tai yra negyvosios jūros krantas. O žemiausiai tekanti upė irgi yra minus 418 metrų žemiau jūros lygio. Ir tai yra Jordano upė. Ir būtent šitoje žemiausioje sausumos vietoje niekam nežinomas, niekam nepažįstamas žmogus įbrido į vandenį. Ir kai jisai išbrido iš vandens, pasigirdo balsas iš dangaus. Šitas mano mylimas sūnus, kuriuo aš žaviuosi. Mums be piegų dabar žinant Jėzaus stebuklus ir visą, ką padarė, pasakyti, kad taip. Bet tada jisai nebuvo padaręs nieko. Nei jokio pamokslo, nei jokio išgydymo. Nieko, jis tik pradėjo tarnystę. Ir pačioj žemiausiai žemės sausumos vietoje Dievas, Tėvas jam jau pasakė. Vėliau aukščiausioje Izraelio vietoje jis tai pakartojo, bet jau tarnystės pabaigoje. Taip, kad ir kokioj žemoj padėty mes būtume, mums reikalingi malonės žodžiai. Kalbėkime vieni kitiems tai, kas prireikus ugdys mus, kas prireikus suteiks mums malonę, kas statydins mus.
Mums taip lengva pasakyti, ką tu turi keisti. Kas nepatinka man tavyje. Ir kaip sunku atrasti ir pasakyti tikėjimu į ateitį kitiems. Todėl jums užduotis per šią savaitę praktikuoti tai. Bent jau vienam žmogui kažkuriam atrask ir suras žmogus, perlipk save ir pasakyk jam malonės žodžius, kurių jam labai reikia. Bet neformaliai, kas yra labai svarbu, bet su meile ir tikėjimu. Malonės jums. Jėzaus vardu. Padėk mums, Dieve, suprasti tavo malonę, gyventi tavo malonėje ir dalinti tavo malonę kitiems. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Šlovintai, prašau.